Na va, apžiūrėkime. Stalas. Kanukas. Lova pirma. Ir čia dar virtuvė, va, matosi už stalo. Tada sundulio prodau, taip. Einam čia, va, vonia tualetas. Ir kita didelė lova. Labai fainas viešbutis. Ir didelė spinta dar čia. Kas čia pro langą matosi, pažiūrėkim. Va. Namai, namukai visokie. O mes esam 10 minučių nuo Venecijos. Tai važiuosim į Veneciją. Tai pavalgysim ir lėksim. Smagiausia yra lakstyti koridoriuose. Atvažiavom va 10 minučių, gal 15 buvo labiau, iki Venecijos ir visą popietę praleisim čia. Parkingas 8 aukšte, tai visai toks neblogas vaizdelis pas mus nusipiešė. Ir brango kokas parkingas, 25 eurai, iki 5 valandų galim stovėti. Šiaip tai mes dar vakar vakare nežinojom, kad būsim Venecijai, nes aš tiesiog bukinau vieną vietą tarp Florencijos ir Triesto, o žiūriu 10 minučių pavažiuoti ir Veneciją. Tai kažkaip užsukome Veneciją. Vaikštom siaurom gatvelėm, einam į pagrindinę aikštę. Labai daug laiptų, visokių tiltelių daug ir reikia nešioti, nes nėra padaryta pakilimų, nusileidimų patogių. Atrodo nedaug žmonių kol kas, kol dar neatėjom į pagrindinę aikštę. Duosi kanukai? Ar duosi kanukai? Va. Eik. Nori kartuoti? Aš pernešiu. Eina. Ciao. Buonasera. Buon profumo.
Iš Murano stiklo labai daug parduotuvėlių visokių. Žmonės lindo. Kas? Iš tavęs jinai gal atėmė? Pasitrauk! Atė man iš burnos žuvėdra picos gabalą ištraukė. Taip stovi ir taip žiūriu, kad galai, kad mane į burną. Bet jos puola čia. Matei? Taip. Einam iš čia. Anduti. O Jėzau. Slėp picą. Slėp. Mažyti einam. Iš rankų. Anduti einam. Matai, ten tyko. Valgom pasislėpę pizzą, nes ką tik stovėjom aikštai ir kanukų iš rankų pizzą paėmė žuvėdros ir nusitempė. Išsigando vaikučiai, bet nieko neužgavo, tai dabar pasislėpę valgom pizzą. Kol vaikai gaudė balandžius, spėjo ir sutemti.
kitokia atmosfera. Visiškai nes aplink vanduo, nėra mašinų. Gražu. Akivaizdžiai reikia grįžti ir čia 3 valandų neužtenka. Ir šaltoka biškai. Štai teatras. Nu va, dabar esam sėkmingai mašinoj, bet buvom taip paklydę truputį tais keliukais. Nuėję kažkur tiesiai pataikėm į upelį, į taksi, vandens taksi, kurie nebevažinėja, nes jau vakaras. Tai, žodžiu, turėjome eiti tokį didesnį ratą, tai truputį jau buvo stresiuko, bet jau sėkmingai sėdim mašinai, sugrįžom, užtrukom ilgiau nei planavom, bet, žodžiu, parėjom. Tai va. Ir maldovietėm padėjom su vaiku. Na, biškį palaikė morališkai, nes jie irgi pasiklydo. Kai buvome ir ten, tada jau žuvėtos išpuolė, iš mano rankos pičiam, tada padėjau velkti. Ir tada pasišėpėm ir nematė žuvėtos, neėmė niekada. Ir tada jau palandintama sėjame gaudyti, pavalgėme picas ir nusivalėme lankytis ir norėjom jau gaudyti. Labas rytas. Visi žmogeliukai va suguldėti ir kačiukai ir šuniukai. Vandutis visais pasirūpino. Dabar Kanukas dar miega. Kai atsikels, eisim pusryčiauti. Kas čia šoka? Kas čia šoka? Įdėjai pirštuką. Kanukas atsikėlė, einam pusryčiauti. Papusryčiavom, atsigavom po žuvėdrų atakos ir šiandien važiuojam jau į Triestą mūsų mylimą. Ten būsim kelias dienas ir toliau važiuosim link namų.